penkiasdešimt ar atrodo. Taip ir už tą. Už tą vedančią? Jo, apie 50. Mano, kaip pamenu. Vaizdą pasigavo, vis tiek, kad matytųsi viskas. Tualetas, vonia, sanmazgai. Čia, kiek pamenu, visur tie mazgai eina praktiškai... Toj pačioj vietoj. Toj pačioj vietoj eina, laiptinė eina ir visi. Čia. Tai dar stelažas pasidarė, tai ne? Taip, čia kaip ir ofisiukas sutvarkytas. Sutvarkytas, polisio kambarys. Nes vis tiek, čia jeigu pirks visą pastatą, tai čia viską realiai remontuos. Nes mes aną kartą, kai turėjom pirkėti, tai irgi norėjo viską susiremontuoti ir nuomai paleisti. Ten fondas norėjo pirkti. Fondas norėjo? Jo, fondas jo norėjo. Nu, fondo atstovai. Tai ten dar norėjo pirkti vienas vyras toksai. Jo, tai buvo keletą, jo buvo. Kur medicinė įranga prekiavo. Jo, jo. Sakė, norėjo ketvirtam aukštį gyventi. O čia jo. Ofisą daryti ir šitą. Tai jisai, jeigu neklystų, jisai nupirko. Jis nupirko. Galvės gatvė, jeigu neklystų, jisai nupirko. Aišku, čia kuris ten patalpos, tik. Čia dušas, dušo patalpa, o tualetai ten į dešinę, ne? Taip. Tualetai čia į dešinę. Yra šit. Yra man to nėra. Ten dar du kabinet. Ai,